music. Boom, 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 boom. I'll shoot you right down. Boom, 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 boom. Ow, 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 ow. Boom, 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 boom. I'll shoot you right down. Boom, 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 boom. Келесі сөйлемес тұр, бәсті үшінде аң сұмын өмірі өйгісірі. Үшінде аң бұл тісті шекте кетокі видео қаштыру өмініті папасқылк. Mes sugalvojom trasą ir lenktyniausim su lievam žiauriai mašinam. Nu, tiksliau lenktyniavom, bet esmė tame, kad neįsirašė visas tas pradžia. Taip kad čia, aišku, jūs dabar po šitą va klipuką matysit, kai mes iš kartai važiuojam, taip kad... Žinau, kad sakysi, kad mes ten nukopinam nuo to, nukopinam nuo ano, bet tiesiog mes neturėjom ką veikti ir galvojom, padarysim tokią nesąmonę. Tai va, tai... Ką galiu pasakyti? Nieko. Gerai, kadangi nieko, tai tada... Aš be žodžių, gerai. Tu be žodžių. Taigi... Tai va, tai bausmės nėra jokios, taip kad negali sakyti, kad nuo kažko nukopinam. Tam klipę sutiksim. Pala. Dar aš norėčiau vieną dalyką padaryti, kol nepasibaigė. Bum! Va. Ja. Tai žodžiu, sutiksim tam klipę. Bet jeigu obliamba. Obliamba pramysinu, kai visas. Ai, ne, ai jo pramysinu. Ha, gari. These nuts. Ha! Gari! Ha! Gari! Bliam, nu aš čia važiuoju gerai. Aš irgi galvojau, kad pramisinau, bet pasirodo, kad ne. Aš pra čia važiuoju, nes aš susifeilinu. Nu, nes tam žinai, feilas. Aš irgi vos nesufeilinam, vos ten važiavau nuo to. Mane kažkas į golfą kviečia pažaist. Aš taip ramiai važiavau, kai testavom šitą. Aš taip ramiai važiavau. Mano mažutė neblogai traukia. Tai va, bet tavo mašina pigiau kainavo, ne? Tai tu saky, kad ar turėjai ekstra tūkstantį. Ne, ką. Tai, žinok, ten už tūkstantį spoilerį nusipirkau, tai žinai, labai daug prideda greičio. Kaip bet venti važiuoja, žinok. Man net nebėra šansų, aš jau galiu iš kartų sustot. Taigi supranti, kad aš susifeilinsiu ten ant kalnų. Aš sugebu nukrist nuo kalno, lygioj vietai. Aš sugebėjau nukrist nuo to kalno, kur mes turėjom pasukt. Ir persisukt. Aš jau gal ne... Blemba, aš jau gal pramysinau, nežinau. Ne, dar toli. Jeigu vis dar matai mane mepę, tai dar toli. Jo, matau ten biškių gale. Mes grinai va tai va važiavom tada, kai testavom. Aš buvau prieki, o tas buvo gale, dabar atvirkščiai. Nice. Būna. Bet abejoju ir man sutilpsiu 15 minučių šitas. Tilpsgi. Kaip man ta, kas laimės? A variantas, aš, B variantas, egi C variantas. Nei vienas, nes abu įvažiuosime vandenį, nukrisime kalną, sproksime ir sumušim. C variantas, ačiū jums labai.
Aš jau pravažiavau armiją, tai ble, reikia nepramysim to posūkio dabar. Aš ginai tave vejuosi, tu gal pradėjai juos stabdyti? Ar tau Ne, aš blogai tik. veikia? Nes čia Ką aš tave žinau, mapę žinai, matau. gal tu pasikeitei mašiną? Būtent, taip, aš su ta pačia mašina atvažiuoju su prototaipu. Ten esu vaidin... O, blemba, čia jau tas posūkis. Pavaidinai, kad susi... Blemba, aš jau nebeatsimenu, kur važiuoju. Ai, jau atsimenu. Ką pavaidinau? Kas tu ką Pavaidinai, pavaidino? kad susi... Pavaidinai, kad susikrešinai, bet iš tikro įsikvietei tą tventį ir dabar, žinai, dėjiesi. Būtent, man kažkaip, aš žinai ką padariau, ne? Aš, nu, kročiai įsilaužiau tavo tą, ne? Pakeičiau, kaip atrodė T20 šitą mašiną. Ir žiūrėk dabar, kaip greit pasivysa. Lamba, šiaip jau taip susifeilinti. Aš tai kaip tik, šiaip mes grinai atvirkščiai važiavom. Prieš tai tu lėkyti šitą vietą, tai nuskridai kartu. Aš lėtai važiavau, tai dabar aš greit lėkiu, o tu lėtai važiuoji. Ai, tu, ufu, vadovas, blem, kaip tu tai pasivijai? Nusakau, sugedau tave. Aš taip Tau tai gerai, tikėjausi. žinai? Ką man gerai? Ne, nu jeigu aš susipeilinsiu, tu gale važiuoji, tai gali dar aplenkti mane. Jeigu aš dar ne ten nusuksiu kur nors, nes aš dabar galiu ne ten Aš taip, nusukti, žinai. žinai, tikėjausi, kad tu pravažiuosi tą tiltą. Ne. Mus. Aš, žinai, ko aš džiaugiuosi, kad mes nepadarėme jokios bausmės. Gerai, bet tai aš taip nesidžiaugsiu, jeigu neįsirašys šitas nesąmonė. Žinai, Blemba, aš kad. nežinau, gal ne čia nuvažiavau. Aš rimtai ne čia nuvažiavau. Taip, Ai, ne, čia taip, nuvažiavau. Ne, ponaiti. viskas gerai. Ne, Ne, va čia tu per va, į aukštai. kalną. Per aukštai. Ne. Taip, čia. What the fuck? Nes Gi jeigu mes va čia ten. vingiai važiavom. Ne, va čia. Pala. Oi, blemba, eik dabar man grįžt per tą pusę. Eik, tu sau dar nukritau, normaliai. Aš dar į akmenį atsitrenkiau dar normaliau. Aš gal tiesiog palauksiu, kol tu nušoksi ir viskas. Ne, nu aš taip ir galvojau, nu praleisiu aš to. Blemba, kur aš įvažiavau? Į maksimą? Į Aš taip griovį žiauriai pasipūsiu. trankausi. Tu tai man lengvai Aš dabar gali pasivyt. pastrigau, blemba, palauk manęs. Važiuoja, ar sako pastrigon, nemeluok tu gal. Ne, tai tik dabar išvažiavau, buvau pastrigęs į urvą kažkokį. Ir dar turistai vaikščioja per kažkokį per kelią. Čia jau nebetoli liko. Čia dar labai toli liko palyginus. Ai, tiesiog įsimūrėjau į akmenį. Aš jį kiek kartų buvau sumūręs. Ne. Vos ten nuslidau. Palauk, sustok, aš nuslidau nuo kalno. Nu, ble, sakiau, sustok, aš nuslidau nuo kalno. Tai aš tik davažiuosiu ir sustosiu jomoje. Nu, ble. Tai aš kai pravažiavau posūkį ir ne ten nuvažiavau, tai tu tai nesustovėjai. Aš sustojau, bet jau pradėjai važiuot. Nu tai man reikėjo dar atgal važiuoti, grįžti, tai žinai. Tai reikėjo iškart sakyti, o ne tada, kai išvažiavai. Da, eik tu sau, ble dabar, ko čia buvo? Nu, Gal tu man nesus... pasakyk, Ble. kaip tai aplenkt Tu gal gražiai? toliau važiuok, nes... Va tai va bus. Normaliai. Bet tik truputį, užkabinau. Ai, tu sa, ai, tu sa. Taip į vandenį, Ai. truputį. Ai, čia dar toli važiuoti, žinau. Galiu dar aplenkti tikrai. Tik mano biški priekis padaužytas normaliai. Mano irgi biškė normaliai. Tai biški ar normaliai? Tai aš tą patį pasakiau kartu. Biškė normaliai. Mano tai normaliai daug. Gari užsimutino kažkas.
Ar mes šiandien nuvažiavam? Taip čia. Eik tu savo čia, tai ei jau karočią krentų palauk. Palauksiu, Eik tu savo. bet Ir aš į medį dar palauksiu tu. taip, kaip tu panašiai palaukei. Pavažiavai ir tada palaukei. Tai aš irgi taip pat. Gerai, aš Bet aš pasiruošiu. nepravažiavau tavęs. Tu pavažiavai dar, tu iš karto turėjai stot, bet tu pavažiavai. Ne, nu čia dabar tikrai neįmanoma aplenkti, čia tiesiog kas pirmas Įmanoma. važiuoja, tas Įmanoma. neįmanoma, nebent tu nukrisi arba atsitrenksi, nes va jau čia blemba jau arti labai. Ar tuoj dar Atsitrenksiu. susifeilinsi, tuoj tą pačią vietą nukrisi dar kur nors. Blenu. Aš matau tą mapę, bet aš tavim nepasitikiu. Nu ką tu čia skipini? Pats sakai, neskipin dabar skipinam. Aš tik aplink akmenį apvažiavau per kitą pusę. Nu, sakai per takelius važiuosim, tai... Sugrįžk, aš tau parodysiu, kur aš pravažiavau. galėjau kiek kartų taip aplinkui važiuoti, kaip tu važiavai. Nu ir Ten zaibys, prie bet pat kelio tiesiog akmenį. nebeišvažiuoja. Nebeišvažiuoja mašina. Pastumt. Nereik. Nes nebeišvažiuos. Normaliai. Normaliai. Net Ėjau tavęs gelbėt. čia ir pats įkliuvai. Eik tu sa. Liam. Gerai, užvažiavai. Važiuojam. Opa. Nu viskas, čia jau tiltas ir viskas. Dabar vank. Ne, nu ačiū, Arvidai. Parašiutas nesuveikia. Parašiutas Man nesuveikia. irgi, aš ten net neturiu kur Jei, būti. pirmas nusileido. Ir mano Eik tu mašina lauk. nelabai Pribėk važiavimo prie manęs. režime. Tai tu gal Tai geriau pribėk. pribėk prie manęs. Aš bėgu, bet tu toli. Tu bėk į mane. O blemba, aš rytdienos. Mano O tai tu mašina dar gyvas? Tu buvai gyvas ar ne? ne. Ne, aš simušiu, bet aš pirmas simušiu. Aš kaip invalidas rytdienos. Mano mašina nelabai nori jau važiuoti, man atrodo. Palauk, tuoj pataisysiu, palauk truputėlį. Tuoj palauk, kur čia mano priemonės? O Pataisyk. gaidys. Gary. These nuts. Gary. Gary. Nu tai ką? Nu tai ką? Tikiuosi jums patiko. Nepamirškit komentuoti, prenumeruoti ir Ar dalintis. norit antros dalies? Ar norit antros dalies? Ar norit? Ar norit? Tik idėja, kad žiūrėjote šitą video, nepamirškit komentuoti, prenumeruoti, laikinti, dalinti ir... Ką turi Egis pasakyti? Paskutiniai žodžiai. Benai, dusk. Taigi, dėkui, kad žiūrėjot. Iki.